Prieš mėnesį Rokiškio apylinkėse nugriaudėjo istorinis Rokiškio ralis. Ir po mėnesio jūs vėl čia atsidūrė. Tai kas čia jūs taip atvijo į Rokiškio apylinkės? Nu, matot, Rokiškis turbūt turi tam tikrą trauką. Ir visai neseniai, prieš mėnesį, mes čia startavome po labai labai ilgos pertraukos. Aš net neatsimenu, ar nepriklausomų Lietuvoje yra buvęs ralį Rokiškis. Tai ir štai mes vėl čia ruošiamės ralį Elektrėnai. Jis turi tikrai labai gerus kelius, gerą infrastruktūrą, šaunius žmonės, kurie suteikia paslaugą ir leidžia pasitreniruoti. Tai manau, kad išlošia visiškai visi. Už jūsų nugaros naujas automobilis, pakankamai jums naujas automobilis ir prieš, kai jį įsigijote, jūsų komandą sakėte, kai nustatėte savo komandos tikslus, kad vienas iš jų bus Baltic Rally Trophy laimėti. Taip, tai vienas iš etapų buvo Rokiškyje, kitas kaip tik Elektrėnuose šį savaitgalį, tai tas planas nugalėti nesikeičia. Šiuo metu mes esame FIA Baltic Rally Trophy lyderiai ir jeigu nenusisuks labai stipriai fortūna, bet manau, kad jau nebelabai gali nusisukti, tai mes turėtume laimėti FIA Baltic Rally Trophy kaip lenktynių seriją šiais metais. Ir tai būtų tikslas, kuris buvo iškeltas ir gyvendintas. Ir paskutinis klausimėlis, čia gal visiems jau Dakaro fanams, tai ar 2018 sausio mėnesį pradžioj pamatysime Lietuvos ir Lenkijos duetą? Na, aš manau, kad mes esame labai netoli sprendimų, vieno ar kito. Ir kitą savaitę mes turėtume turėti galutinį atsakymą. Tai truputėlį kantrybės ir mes viską žinosim. Ačiū už pokalbį. Ačiū. Rokiškio ralio ir vėl Rokiškį. Tai kas čia vėl į Rokiškį atvyja? Testuojam. Smagus greičio ruožai į Rokiškį, tai grįžom testam, nes praktiškai prieš kiekvieną ralį važiuojam savaitėlę, prieš kartais mažiau. Važiuojam automobilį pabandyti po surinkimo ir apšilimą tokį padaryti. Tai va šį kartą atvažiavom į Rokiškį. Ir visus labai kankina vienas klausimas, kaip ten iš tikrųjų buvo su tuo legendiniu kosmonautišku šuoliu, kur ne tik vietinė spauda Lietuvos, bet ir pasaulio afišavo. Tai kaip ten iš tikrųjų buvo? Ar ten planuota buvo toks šuolis, ar, kaip sakė, netičiukas? Ne, tai realiai visko suplanuoti niekada negali, nes du kartus pravažiuoji standartinių greičių 70, o po to trečią kartą jau mini greitai. Tai suplanuoti tokių manevrų niekada negali. Nesitikėjau tokio skrydžio. Ten toksai gavosi manevras ant ribos, bet čia tik vienas užfiksuotas, jų per varžybas būna keletas paprastai, nes tu norėdamas važiuoti greitai, ne visą laiką pataikai į tą tokią, sakykim, greitai saugią ribą. Kartais tenka tokios ant tos ribos palipti. Bet tiesiog ši vieta buvo tokia įdomi tuo, kad buvo daug žiūrovų, daug filmuotojų, tai dėl to tas kadras taip išplito, o daug jų tokių lieka už kadrą. Ir vakar buvo tokia pačio komandai džiugi diena, taip. Vakar į parką atvažiavo naujas žvėris, kaip sakant, kaip pats minėjai, iš Vokietijos, mažai važinėta, tik į bažnyčią, taip, Toyota Hiluxas. Tai kaip pačiam pirmi įspūdžiai po pirmo pasivažinėjimo, ar tai konkurencingas automobilis jau kitų metų pradžiai Dakarui? Na, aš galiu pasakyti, jeigu su ta technika negali konkurencingai važiuoti, tai tada nereikia visai nevažiuoti, nes tas automobilis leidžia tiek daug, kad dar man pačiam reikės daug padirbėti, kad jį galim būtų pilnai išnaudoti. Tai labai greitas automobilis, ne toksai šokiruojančiai greitas. Ant tos dangos, kuri primena labiau Dakarą, tai jisai taip puikiai sugeria reliefo iššūkius, kad vienintelis iššūkis turbūt lieka su savo galva susitvarkyti ir neperspausti per tas ribas, kurios tikrai yra toli išstumtos nuo to, ką aš anksčiau esu patyręs. Tai
stiprus daiktas, tai reikia pasitreniruoti, reikia jį persižiūrėti tinkamai ir manau, kad bus įdomus Dakaras. O koks tada Bitutės likimas, nes ir vakar Bitutė ten irgi rodė savo šou? Jo, Bitutė tikimės modifikuoti ir padaryti tam tikrus tokius didelius pakeitimus. Vienas iš tokių, tai reikės motorą keisti į galingesnį, nes dabar jisai, kadangi silpnas, tai jisai gauna tokį krūvį, kuris jam nepadeda išgyventi Dakarą. Bet tie tokie darbai, jie reikalauja laiko ir jau trečią kartą nusprendėm nebepulti į stačią galvą į startą ir sunku ir pasakyti, galbūt kitą metą pavyks tą padaryti. Dėkui už pokalbį.